86 metų, į Kretingą grįžo išskirtinė grafienės Antaninos Sofijos Tiškevičienės gintaro dirbinių kolekcija. Ilgus metus papuošalai archeologiniai radiniai saugoti Kaune, vėliau eksponuoti Palangoje. 300 gintaro ir akmeninių dirbinių buvo surinkęs grafas Feliksas Tiškevičius. Pusę kolekcijos jis perleido Vilniaus mokslo bičiulių draugijai. Likusią dalį po grafo mirties žmona Antanina tarpukariu dovanojo besikuriančiam Kretingos muziejui. Šios kolekcijos trumpas sugrįžimas į Kretingą išskirtinis įvykis. Ir aišku, visiems be galo smalsu, kokią vertę ir prasmę turi ši kolekcija. Apie jos išskirtinumą kviečiu papasakoti Kretingos muziejaus ir muziejininką ir istoriką Adą Šaulį. Sveiki visi. Tiesą sakant, man sudėtinga pasakoti apie tai, ko nematai prieš save. Ir jo labiau jūs nematot prieš save. Kadangi mes su tais gintariukais daug praleidom kartu laiko, tai... Nu, ko reikia pradėti? Kolekcija. Ir žinau, kad daug kalbų laukia, tai aš tikrai neįsiplėsiu. Ir Diana teisingai pasakė, kad tai dalis kolekcijos. Kartais vadinamas lobiu, bet turėtume neapsigauti, nes techniškai lobis yra tai, kas yra randama vienoje vietoje. O ši kolekcija būtent yra surinkta, pasako Audronės Bliujienės, iš turbūt nemažai vietovių, kurios deja ir šiandien, kai daugiau nei 100 metų nuo tos kolekcijos gimimo, nėra iki galo aiškios. Tai greičiausiai ir šventosios apylinkės, ir pati Palanga, nes būtent grafui Feliksui Tiškevičiui statant savo žymiuosius rūmus ir didžiulį parką, tikrai vyko grandioziniai statybos, žemės kasimo darbai, kurių metu dalis artefaktų greičiausiai papuolė šią kolekciją. Lygiai taip pat turime nepamiršti su grafu Tiškevičių vardu siejamos kolekcionavimo aistros Vilniaus senienų muziejaus istorijos. Ir nors ši kolekcija neprilysta tam, ką nuveikė atratymios Achijus Tiškevičius su Vilniaus senienų muziejami, bet ta aristokratiška kolekcionavimo ir vėliau būtent dalinimosi to mintis niekur nedingo. Ir dėka to, kad Feliksui Tiškevičiui kilo tokia mintis, iš kokių paskatų taip ir nepasakysim, bet surinkti tą kolekciją ir šiandien mes galime pasidžiaugti, kad jiems šovė galvo ta mintis, nes praėjus daugiau nei 100 metų mes vis dar galime susipažinti su jos dalimi ir svarstyti. Tai apie ką mąstė tie žmonės prieš daugybę tūkstančių metų, grėždami tą gintarą ir kurį įkabino. O turbūt logiškiausia daugiau apie jį kalbėti būtų ten nuėjus, tai aš neišsiplėsiu daugiau, nes Diana svarbiausius akcentus jau sudėliojo, kur ir kada jis įkėlė. Bet dar yra vienas labai svarbus akcentas. Tam, kad į Kretingą grįžtų ši kolekcija, didžiulės pastangas sudėjo visa komanda istorijai ir Tiškevičių palikimų neabejingų žmonių. Tad sveikinimo žodį kviečiu tarti Kretingos rajono savivaldybės merą Antaną Kalbį. Sveiki, gerbiamieji, pirmiausia viceministrė. Ir iš tikrųjų istorija, na, gintarų grįžimo į Kretingą yra gana įdomi ir tikrai, kaip gerbiama Diana pasakė, susieta yra šiek tiek ir su mano komanda. Ir muziejus ne vieną kartą rašė raštus vienai ar kitai per daugelį metų pavaldžiai įstaigai, kad na, pagaliau grįžtų į Kretingą šitie gintarai. Ir kas įdomiausia, toje dedamojoje, kad įvyko toks įvykis, jūs visi dabar praėjote pro žiemos sodą, kuris jau baigiamas sutvarkyti. Ir mes važiavome į ministeriją prašyti papildomų finansavimo tos žiemos sodo pabaigimui į kultūros ministeriją. Na ir kultūros ministerija sako tada, na, nedipinis projektas ir jūsų finansavimo, na, kaip ir, na, nu, nebėra kaip jums beskirt, metai jau yra įsibėgėję ir jūs to finansavimo nebegausite.
Aišku, liūdesys apima, kai tu nori padaryti labai daug ir visą tai įgyvendinti, bet nepasiseka. Tada ir kilo, prieš tai buvo jau pasiruošta namų darbus ir tada ministrui ir išsakyta, na gerbiamieji, neduodat pinigų, tik leiskit mums juos užsidirbti. Kaip užsidirbti? Kuria prasme? Taigi muziejus atvers. Na ir tada viskas ministrui buvo išsakyta, kad yra toks gintarų kolekcija, kuri kažkada buvo iš Kretingos paskolinta Kaunui ir ji nėra grįžusi. Ir mes kretingiškai kaip ir turim nuoskaudą, tikimės jos sugrįžimo. Na ir diskusija vyko, viskas tvarkoja, tai mes susitiksime dar vienam gamybiniam susitikime per online. Ir per online diskutuojant, jo ministerijos atstovai sako, viskas fain, bet viena problema, ne mums pavaldu yra. Kaip mums pavaldu? Na, atrodytų muziejininkystė ir visas tos vertybės turėtų būti kultūros ministerijoje priklausančios. Pasirodo nieko panašaus. Krašto ministerija priklauso, Vytauto didžiojo muziejus. Tai tada vėl nauji darbai, vėl nauji prašymai ir čia reikia tikrai padėkoti viceministrui ir padėkoti Vytauto didžiojo muziejui už tą indėlį ir už tą supratimą. Ir toj vietoj dėtas labai didelis pastangas, reikia tikrai nusilenkti ir padėkoti, kad jūs supratote, kad tai yra mums kretingiškiams labai svarbu. Kad tai yra kiekvienam turistui atvažiuojančiam svarbu. Ir svarbiausia, ta istorinė teisybė, na, nors iš dalies, bet ji yra įgyvendinta. Ir visą tai šiandien jūs galėsite matyti istoriją šitų gintarų. Įgauna naują atspalvį, įgauna naują, kaip kartais sako, perliuką istoriją, nes kiekviena istorija turi turėti perliuką. Tai čia bus dar vienas perliukas, kaip visą tai grįžinėjo ir kaip ta kuriama gintarų istorija toliau. Na ir dar kartą, ačiū viceministrė, ačiū direktorė už tą supratimą, kad Kretingai to reikia. Sveiki visi, merė, iš tikrųjų yra tam tikra tokia, nežinau, nepaaiškinama paralelė, nes krašto apsaugos ministerija visą laiką truputėlį maišų su kultūros ministerija. Aš negaliu pasakyti, kad kariuomenė labai kultūringai yra, bet yra tam tikrų sąsajų ir čia dabar neseniai buvo Jungtinėse Amerikos valstijose ir mane pristatė kaip kultūros viceministrė galvoja tos paralelės. Bet iš tiesų, tai grafienės palikimų vykdymo rebuse krašto apsaugos ministerija atsirado, sakyčiau, nu, labai atsitiktinai ir nepaaiškinamos aplinkybės ten tikriausiai susidėliojo. Bet gal tai ir buvo tam tikras, sakykime, kas tiki likimu, taip ir turėjo būti, nes dėl to bent jau dalis, sakykime, to lobio arba sakykime, jis buvo išsaugotas. Nes tiek krašto gynyba, krašto apsauga, vis tiek yra su tam tikrų kitai valstybės geografinių sienų saugojimų, bet ir su apskritai ir vertybių, įstikinimų ir patriotiškumo saugojimo. O visa tai eina per mūsų tam tikrą simboliką, per vertybės, kurias, sakykime, kuriame kartu. Aišku, gintarai, tai ne ginklai, ne kardai, apasmenė uniformos, bet vis dėlto tam tikros yra paralelės ir tai yra mūsų istorija, ką mes laiką sakome, kad ta istorija turi būti aktualizuota, jeigu 90 metų mes kūrime savo valstybę, na, atėjo 30 metų laikotarpis, kada jau mes turime atkurti tą istoriją ir ją prisiminti ir nepamiršti. Važiuoti į Kretingą ir spręsti klausimą būtent dėl lobių, paprašiau, kad man pateiktų dokumentus. Ir, žodžiu, ir matau raštą, direktorius Vytautas Kanapkienis pasirašyta 1997 metais. Galvoju, nu, dar aš tuo metu mokyklosuolė buvau. Ir tada klausiu kolegų, o tai kur atsakymas? Tai, žodžiu, tas atsakymas atėjo tik tai 2023 metais. Tai aš norėjau padėkoti ilgametį muziejaus direktoriai, būtent už kantrybę ir įteikti tam tikrą mažą suvenyrą tom krašto apsaugos ministerijos.
užtruko daugiau nei 30 metų, ir ačiū komandai, kuri vis dėlto grįžo prie šitų klausimų ir tikrai prisidėjo prie to, kad gerai grįžtų į ten, kurie turėjo būti. Ačiū Jums. Tai truputėlį simboliškai, kad krašto apsaugos ministerijos lobių ir gal kada nors ir paskui patapsi ir gerai. Dėkuoju viceministrui. Ir mes svečiuose, aišku, be galo laukiame Karo muziejaus atstovų, direktorės Ritos Malinauskienės. Ritos nemačiau. Aš irgi nemačiau. Ir aišku, ir fondų saugotojos Janinos Karosevičiūtės, bet vėlgi nemačiau, bet tikrai be galo laukiame, kad jis bendradarbiavo su šiuo. Labai norėjom, kad mūsų ilgametė direktorė, Vida Kanapkienė, galbūt ar žodelį. Ačiū labai. Gerbiamas merė, gerbiamas ministrė, gerbiamieji svečiai, bičiuliai, bendraminčiai. Man labai malonu, kad pradėtas darbas turėjo tęstinumą ir grafienės Antoninos Tiškevičienės dovana grįžo į mylimiausią grafo Juozapo Tiškevičiaus dvarą ir yra šiandien eksponuojamas. Pirmasis žmogus, kuris atrakino gintaro radinių paslapčių žinojimą, buvo mokytojas, kraštotrininkas Balys Tarvydas, kuris pirmasis aprašė, suklasifikavo, fotografavo. Na, o vėliau šviesios atminties didžiulės pagarbos nusipelnęs muziejininkas, archeologas Donatas Butkus pasinaudojo šiuo raktu, surinko visą medžiagą, sudėjo į papkutes, vėliau žinias apie radinius gilino su kitais Lietuvos archeologais ir ypatingai su Palangos lobio tyrinėtoja daktarė Audronė Brijienė. Viską dėjo į papkelį ir vieną dieną jis atneša man dokumentus, tai buvo 1955 metais. Tai buvo tas laikas, kai mes buvome parengę pirmasias ekspozicijas Pranciškonų vienuolyne, atnaujinę ekspozicijas Dimitravo, Motiejaus Valančiaus memorialinių muziejų, tada Žolelių vyskupo nebuvo. Va, turėjome laisvesnio laiko muziejiniai veiklai razinkoms rinkti. Man Donatas ir sako, direktorė reikia atsiimti teisėtai perduotus laikinam saugojimui Kauno Vytauto kultūros istorijos muziejų eksponatus, kurie dabar saugomi yra Kauno nacionaliniame istorijos muziejuje, neteisėtai saugomi, yra nusavinti ir reikia juos susigražinti. Tada prasidėjo raštų rašymas. Dar reikėtų, ir man atrodo, kad pirmasis raštas iškeliavo 86 metais ar 7, reikėtų dar, aš neturėjau, dabar neturiu archyvų, bet reikėtų ateityje, tikrai šitas lobio sugrįžimas yra vertas studijos, va, sudėlioti visus dokumentus. Ir mes rašėm pirmuosius raštus, taip pat tuo metu ministerijai vadovavo ministras Dainius Trinkūnas. Įvyko keletas susitikimų ne tik su juo, bet ir su Dailės muziejaus vadovais, kadangi 1963 metais Kauno nacionalinis muziejus istorijos deponavo eksponatus Dailės muziejui, kad jie parengtų ekspoziciją, tai yra gintaro ekspozicijos rengimui Palangoje. Na ir būdavo tokie atsakymai, ko jūs keliate bangas, nes eksponatai yra muziejuose saugomi,
tai ne pas kolekcionierius. Tai buvo tas laikotarpis prieš Lietuvos, kaip sakyti, virsmą kartu su dainuojančia revoliucija. Ir valstybinėse įstaigose ypatingai bijojo tokių radikalių sprendimų, nežinojo ar į kairę, ar į dešinę. Ir visa šitas, žodžiu, šitie klausimai buvo uždaryti. Ir aš supratau, kad niekas nenori to geltono džino paleisti iš butelio. Nes ir kitų regionų muziejai pradės reikalauti savo eksponatų, kurie 1940 metais buvo išvežti iš muziejų ir patalpinti Vilniuje, Kaune, muziejaus fonduose. Man atrodo, kad ir pas gerbimą Birutę Kulnytę, mano kolegė, yra mūsų eksponatų. Aišku, tai yra Čiurlionio muziejuje ir Vytauto didžiojo karo muziejuje. Tai va, Žemaičio algos muziejuje, berods yra 15 mūsų tapybos darbų, gal ir daugiau. Čia kolegė Danutė galėtų patikslinti. Tai yra ateities darbai. Ir taip viskas ir nugulė, o 90-ieji, 90-ieji, aš čia nenoriu aiškintis, bet aš tiesiog noriu priminti istoriją. 90-ieji, 93-ieji metai, kai į muziejų iškilo dilema būti ar nebūti ir kur būti. Ir prasidėjo didžiulė kova įtempta, kad grafų Tiškevičių rūmai atitektų būtent muziejui. Ir su tuo susiję visi persikraustimo reikalai, ekspozicijų įrengimas, paminklinių pastatų renovacija, teritorijos tvarkymas, projektų rengimas. Mums, razinkoms, rinkti laiko. Tikrai mes net tiesiog va taip ir užsigulė kamputėj. Antras žmogus, kuris mums priminė, kad reikia atsiimti dirbinius, tai mūsų kraštietis, muziejaus labai didelis bičiulis. Ir įvairių idėjų pateikėjas kraštui, ką galima gražiau, įdomiau padaryti. Tai Romaldas Beniušis. Jis tiesiog viešai per spaudą mūsų gėdino. Paskelbdamas labai geras publikacijas ir respublikiniai spaudoj, ir vietiniai. Ir aš dabar neprisimenu pavadinimo, bet esmė ta, kad jis valstybinių mastų kėlė klausimų, kad reikia išsivaikščiojusius eksponatus gražinti tikriesiems savininkams, gražinti muziejams. Tai va, ir tada Romaldo Beniušio paskatinta, vėlgi parašėm raštus. Na, o paskutinius... 17 metais. Jo. Aš parašiau straipsnį, kada bus įlygintas grafienis Tiškevičiaus paskutinė valia. Taip, o paskutinius taškus ant jį sudėjo mūsų meras Antanas Kalinius, kuris, kaip sako, žemaičiai iš peties, ėmėsi iniciatyvų, kaip minėjo, susitiko su ministru, reikėjo pinigų, bet tuo pačiu reikėjo aptarti lobių gražinimų reikalus. Ir tikrai savivaldybė buvo labai įvyko tokie net keletą pasitarimų dalykinių, kuriuose dalyvavo valstybinių institucijų vadovai, specialistai. Ir mes tada jau supratom, Albertai, ne, kad kultūros ministerija labai palankė, o to labiau krašto, to labiau viceministras žiūri į mūsų problematiką. Ir va, šitie reikalai taip ir pajudėjo. Ir išvadoje, ką aš noriu pasakyti, kad tai yra visų mūsų bendro darbo rezultatas. Ir tik bendru sutarimu, bendromis pastangomis galime pasiekti rezultatų. Nesidalijant, čia mano, čia tavo, ar dar, tai yra bendras kultūros reikalas. Tai yra Kretingos krašto reikalas. Ir aš manau, kad šita pati brangiausia ir pati vertingiausia dovana išliks muziejuje. To linkiu naujam direktoriui,
laikyti stipriai užrakintas vitrinas ir pasakyti žemaitišką, niekam neatidaug. Niekam neatidaug priimti į fondus ir toliau tai. Ačiū visi. Ir dar yra ilgametė nacionalinio muziejaus direktorė Birutė Kulnytė. Tai tikrai labai, labai norėtume žodelį išgirsti. Diana, jeigu tau nesumaišiau visus scenarijus. Tai gal pirmiausiai surastų tą muziejaus direktoriaus pavaduotoją. Ir mes iš jos išreikalaukim, kad, nu, kad visai gražintų. Gal kaip tik dabar jau tam žiūrimėjau. Man atrodo dabar tokia situacija, kad galvoja, ką atidavė. Tai visų desakymą reikia dėti, tai štai iš tikrųjų, kadangi tiek mūsų daug karo muziejaus atstovai stovi už durų ir vienam, kai ką tai girdėjo, tai tais matom, kad labai džiaugiam daug džiugių susirinkusių miestiečių, pasveikinti Tiškevičienę sugrįžusį Gintarą. Ir na, karo muziejus iš tikrųjų labai džiaugiasi galėdamas suteikti galimybę ir kretingiškiams su juos susipažinti, nes iki tol jis visą laiką buvo kitose Tiškevičiaus namuose, ne Palangoje. Iki tol archeologo, mėgėjo, kasinėtojo, kuris surinko visą Gintarą Palangos šventosios apylinkės. Gintaro muziejuje buvo eksponuojamas šis iš tikrųjų labai turtingas mūsų krašto istorijų lobis, na, o dabar pasidžiaugsime čia ir pagal Antaninos valią ir Kretingoje. Tai labai laukiu pamatyti visą naująją ekspoziciją ir turbūt savo kalbu. Per daug jūsų nevarginu, nes matau, kad krašto apsaugos ministerijos atstovas jau turbūt pasitakė, ar ne? Tai taip, aš žinau, kad jau visi nekantraujate pamatyti šitą lobį vadinamąjį, bet dar mūsų naujasis direktorius muziejaus Romandas Šiubrys kartu su meru Antanu Kalmini norėtų įteikti ypatingas dovanas. Aš gal tai pristatysiu tas ypatingas dovanas, nes žinokit, nelaukiu jūsų ieškojimą, jūs negalvokite, kad taip lengvai išsisuksite. Vykdant Vilniaus gatvės rekonstrukciją, Kretingoje 2021 metais buvo atlikti turbūt vieni iš seniausių, didžiausių savo apimtinių archeologinių tyrimų. Ir jų metu buvo rasti keli išties vertingi eksponatai. Ir vienas iš jų yra štai toks nedidelis žiedas, ant kurio yra trys raidės į raštas, arba Indian Hotel Sierra, NATO fonetinėje abecėlėje sakyti. Ir spėjama, kad šitam žiedui, tam originalui, yra nemažiau kaip 300 metų. Čia mes turime jo kopiją. Ir aš norėčiau kartu su meru įteikti tą žiedą ir viceministrui ir didžiojo karo muziejaus direktorės pavaduotojai, kaip dalelę Kretingos, kad jūs ją išsivežtumėt pas save, kad jūs ją turėtumėt, kad jinai jums primintų Kretingą ir kad tai būtų savotiškos sužiedotuvės Kretingą, kad jūs neišduotumėt mūsų ir kad mes visada galėtumėm bendradarbiauti. Tai norėčiau. Ačiū už laiką. Ką gi, o dabar aš turbūt jau jūs pakviešiau ir jūs pakviesiu duoti kelią šauniems vyrams, kurie tikrai nori jums atverti tą lobyną. Pagaliau.
Шоки.